Sveiki, šioje Microsoft Excel video pamokėlėje pademonstruosime, kaip suformuoti pirmos ir paskutinės darbo dienos mėnesyje datas. Tam, kad sukurti pirmos arba paskutinės darbo dienos datą, reikia tokių bazinių elementų. Bet kokios datos, iš kurios turėtų būti suformuota pirmoji arba paskutinė to paties mėnesio darbo diena, ir dviejų funkcijų datos formavimui. EOMON funkcija. Tam, kad galėtumėm suformuoti paskutinę kalendorinę mėnesio dieną arba pirmąją kalendorinę mėnesio dieną, Workday funkcija skirta tam, kad kalendorinė data būtų konvertuota į darbo dienos datą. Norint gauti pirmą darbo dieną, pradžioje kaip bazinį vienetą turėtumėm suformuoti artimiausią paskutiniai darbo dienos datai kalendorinę dieną. Ir šiuo atveju ji yra sekančio mėnesio pirmoji kalendorinė diena. EOMON funkcijoje tai būtų nurodoma pažymint pradžios datą, tai yra bet kurią datą, kuri būtų įvesta Excelyje, o mums dalyje nurodyti už kelių mėnesių paskutinę mėnesio dieną atvaizduoti. Kitaip tariant, jeigu įrašysime 0, mes gausime sausio 31, jeigu įrašysime vienetą vasario 28 ar 29 dieną, jeigu įrašysime neigiamą skaičių, tarkime minus vienetą, gausime 2018 metų gruodžio 31 dieną. Kad gauti pirmąją darbo dieną, mes turime gauti pradžioje bazinę datą, praeito mėnesio paskutinę kalendorinę dieną. Gaus paskutinę kalendorinę dieną praėjusio mėnesio, toliau naudojame funkciją Workday, kurios pagalba ši data bus sukonvertuota į pirmąją sekančio mėnesio darbo dieną. Argumento dalyje startDate ir turi būti įvesta funkcija month, skaičiuojanti praėjusio mėnesio paskutinę kalendorinę dieną. Days dalyje reikia nurodyti, kiek darbo dienų pridėti arba atimti iš nurodytos datos. Teigiamas skaičius dienomis plus, neigiamas dienomis minus. Šiuo atveju turime paskaičiuoti pirmą darbo dieną į priekį nuo praėjusio mėnesio paskutinės kalendorinės dienos. Kadangi skaičiuojant darbo dienomis gali pakliūti ne tik savaitgaliai, kurie pagal Workday funkciją yra atmetami ir eliminuojami automatiškai, bet ir šventinės dienos, Holiday skiltyje reikėtų pažymėti visą šventinių dienų sąrašą, kuris turėtų būti sudarytas iš anksto. Formulėje turėtų būti užrakintas pažymėtas masyvas su šventinėmis dienomis, dėl to, kad kopijuojant formulę, jis negalėtų pakisti. Įvedus šią funkciją, gausime 2019 metų sausio 2 dieną, tai yra pirmoji darbo diena tą mėnesį. Sausio 1 buvo šventinė diena. Nukopijavus formulę į sekančias eilutes, matysime visų kitų šių metų mėnesių pirmasias darbo dienas. Na, su paskutinė darbo diena yra labai panašiai. Pradžioje, naudojant EOMON funkciją, būtų suskaičiuota sekančio mėnesio sekančio mėnesio pirmoji diena, ir tai turėtų būti padaryta pradžioje EOMON funkciją skaičiuojant einamojo arba to paties mėnesio paskutinė diena, įrašus argumentą 0 ties months, ir taip gaunant sausio 31. Vėliau pridėti vieną kalendorinę dieną į priekį. EOMON funkcijos pabaigoje tiesiog įrašęs plus 1. Tai bus suformuota vasario pirmosios dienos data. Nuo jos reikia paskaičiuoti vieną darbo dieną atgal, taip gaunant paskutinę sausio mėnesio darbo dieną. Workday funkcijoje startDate argumentas jau yra įrašytas. EOMON funkcija skaičiuojanti paskutinę kalendorinę dieną plus vieną dieną į priekį. Darbo dienomis reikėtų skaičiuoti atgal pirmąją darbo dieną ir taip pat pažymėti šventinės dienas. Masyvas F4, F16 taip pat turėtų būti užrakintas. Įvedus funkciją, gausime paskutinę sausio mėnesio darbo dienos datą, sausio 31, ir nukopijavus funkciją visų kitų
mėnesių paskutinių darbo dienų datas. Sekite Microsoft Excel video pamokėles ir sužinokite dar daugiau naudingų patarimų bei funkcijų, padėsinčių jūsų kiekvienos dienos darbe. Ačiū ir iki.